Ir supuvo vata, ne? Na ir man tikrai patinka. Mūra užsidėka akinius. A patoga? O kam jie gražyti, jeigu jos net nesimatys? Man nusispjaut, kad tu nenori, jung šviesą. Ne. Mes paliksim tą šalias duris. Sveikučiai. Šeštadienis. Su varpais atvažiavau į kaimą. Beveik ištirpo sniegas. Buvo vakar taip neprastai pavarę. Turiu daug laiko, kol davažiuosiu iki molinuko nuo keliuko. Net 10 sekundžių važiuojant 1 km per valandą greičiu. Ir atsakysiu vieną komentarą. Parodyk namus, kur gyveni. Tai nerodysiu, nes kai prieš tai gyvenom, viską rodydavau. Man nelikdavo savęs, pačio savo savęs nelikdavo. Nu, nesuprasit turbūt, kas nesidalinat savo gyvenimu viešai, bet šiemet to jausmo nėra, nes grįžtu namo, kamerą padedu į kampą ir viskas. Ir aš jaučiuos atsijungęs nuo to. O praeituose namuose būdavo grįžtam namo ir dar ten galvoju, ką nufilmuot. Tai vat faina dabar neturėti to jausmo, kad grįžti kaip iš darbo ir pamiršti viską palieki. Duris uždarė ir dingo. Na, o tuos namus būtinai pamatysit po metų, gal kitų, nes vis tiek mes juos dėsim į skelbimą. Man pats šlikščiausias oras yra ne lietus, ne sniegas, ne visokie kitokie dalykai, bet vėjas. Tai šiandien yra tas šlikštus oras, nes tu šlikščiai didelis vėjas. Kelias savaitės šiandien terasos mėtės tą eglę ir dabar ateinu. Nu kažkas čia trūkst kažko. Žiauriai daug erdvės. Ir tas daiktas dabar viduj tupė. Ir užima čia erdvė. Sakau, šitą sieną padaryčiau šviesesnę. Bet supylus kalkės buvo suprasta, kad čia va į šitą kampelį tik tais supyliau kalkės ir molis žiauriai gerai dažo kalkės, o ne kalkės dažo molį. Tai nieko nepaeis. Tad reiks permaišyti per visą ir viskas, nes va, čiučiu daugiau pamaišiau ir nusidažė viskas rudai. Tai kalkės ne kokie dažai, nebent varyt grynas jas ant sienos, tada taip. Pirmoji pradžia padaryta. Labai labai mažai. Ir buvo suprasta, kad šitą darbą noriu tęsti. Nes nu, man vis tiek patinka. Ir šiaip gyvenime nesu tiek širdelių sulaukęs Instagrame. Ačiū. Kai pasidalinau, kad čia molių nutepiau. Ir ten molių. Ir nu tiek daug teigiamų emocijų. Net keista, kad molis suteikia geras emocijas. Mano įsitikinimas buvo kitoks. Kad molio niekas nekenčia, kad jis šlikštus ir taip toliau, bet jūs tai paneigėt. Vyrelį atvažiavau. Ačiū. Susriubė. Jo, žiauriai skaniai kvepia. Ir atvežiau dar. Ačiū. Tik tai išdegustuot, nes vešim rytoj į šventę. Nes reikia rytoj svečiam. Taip, ką čia vyrui veži. Būtent, nu ką čia veži. Bet jaučiu, nieks nevalgės ir viską parsivešim namo. Labai gerai. Labai gerai. Na, kaip vaizdas? Nu, žinai, gerai. Iš grindų matos. Tai nesriuba pirma? Ai, tu niekad nevalgai, tavęs nereik filmuoti, taip, ane. Vis tik žmona tik valga. A, būtent. Kaip senai buvom šitoje erdvėje. Aleksa, dviese. Kaip jis neįsileido da? Va, žinu, kodai jis dar gyvus. Pasigyrė, kad gyvus nebegyvus. Nu, aš jį biškį norėjau pasakyti. Aš su juo tik taip dariau. Ai, norėjai šuniuką padaryti. Mhm. Pudelį. Bet gavos budelis. Va, kaip ten pasitlygė susirgai, reikėjo dudėti. Tai va, turim plokščių. Ir yra noras šiandien, Vilė, jūs labai girgždėt. Noriu susprūkdėm. Nušė per tvirtumą. Spaus, spaus. Na, spaus. Au, pirštų sutraiškis. Spaus. Kun išsileido. Spaus. Spaus. Spaus, sakau. Na, ne, nu, tiesiog parodim.
pradūrėm ir išleinam. Tai va, turim plokščių pakankamai prikaupę. Reiktų bent vienai pusėj pavandyti lentynas pasidaryti. Aišku, vėlė jau. Kad negaučiau vėl moralų, kad nepešiuotų. Moralų. Jokių čia moralų. Tiesiog reik lukštent ir viskas. Turime naujausią tipo užuolaidas. Kol susiradau ruletę, vėlė pasistengė jau. Čia pilna, prisidėlioja, prisilukštena. Na ir reikia iš kelių kampų pasidaryti prieš. Iš čia prieš. Šiaip reiktų geresnio apšvietimo. Ir visai sutemo, kol tu čia viskas susirinkai. Kol galvutę radau. Ir tai teko naują pasimti. Nes? Senų neberandu, nei komplekčių kariek. Nu. Kas ten perskilė? Aš nežinau, reikėtų užkartyje. Ne? Aha. Nuo ko pradedam? Tai nuo skylių. Reik ten atsinešti ar čia atsinešti dailylentę prikalti. Gal išeis išimčiu šitą gražiai. Gal ir neišeis. Pamatysim kitose serijose. Na štai ir atėjo kita serija ir kažko nesulaužęs negali. Nutrūka ranka. Kiek čia dešimtmečių praėjo? Pusė. Ir supuvo vata, ne? Supuvo. Pažiūrėk, kaip šlapė įkiši ranką. Tu pažiūrėk, visiškai supuvus. Matai, kaip šlapė. Čia jeigu ką, bus priekį iškarpa. Aha. Niek šiandien šlapė, viskas sausa ir šilta. Priglaudus prie vatos. Aš labai nenoriu jos liesti, nes paskiau grauš rankytos. Jau prilys pigliuko, ne tikliuko. Taip, dakis pasigražutysiu, tai iš jūs. Gerai, čia bus malkų prakūrimai. Einu dailiai lentės iškuoti. Taip gražiai. Pavyko rasti originalę, originėlę dailylentę, kokios reikia, nereiks haltūrinti, įkišim ten, kur reikia. Taip gražiai yra atrodyti ten kampiuką, tos lemputės taip gerai atrodo. Kurios? Ten vaizdas. Apšvietimas toksai. Ką tu ten susigūžęs? Dūra užsidėka akinius. Ai, tai buvo įsilaukęs? Taigi, tau parašė. Neatsimenu, aš tokia. Čia tik tokia. Ai, aš net nemačiau tada. Ten tik tokia net nevestebė nieks. Kosminių yra tokių išskridusių. Arba kai Filė pasigilino, šiandien vienas parašė blokeliai traukė. Pasirinkot pačius praščiausius blokelius, kurie traukė šaltį. Ir Filė pažiūrėjo, kokį 10 metų vaiks. Nu jo, maksimum 12. Va čia tai yra, va taip, va taip. 10 metų vaiks apie blokelius. Šiaip tai visi blokeliai trauk šaltį, todėl reikia juos apšilti. O, Vilė, net iš moteris tokius gerus žodžius išgirsti. Tai jo. Nu, plyta irgi trauk šaltį, gi. Bet tos irgi trauk šaltį. Taip. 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 Gerai ten vienas parašė, kad gerai, kad dar nestumė šilumos, ar kaip tavai. Nu, į vidų galėtų stumt, apkeistam pusės blokelius. Reik tik puto išsipjaustyt, bus beveik tobulai. Kaip spintai, ne? Į tiek atliks. Tiek atliks ir šonam bus. Ten gale bus. Laikyt. Tai nebereiks man tos kelias ten sukt galvą, sukt apvaliutų daiktų. Nu, vienu žodžiu, bus labai greitai ir gerai. Tai grindis neįpjoviai. Čia tavo pagidavimu. Sakai, nenori ant žemės, kad būtų taip pat. Aš norėjau biškį pakilimą didesnį. Ai, didesnį pakilimą? Aha, storesnį. Nu, tai to pritaikysim. Pamatysim kitam kadrę. Nu. Manau pats tas. Aukščiau nereiks, sakai? Ne. Paskiau labai... Nežinau. Ne. Nereik vieną ant kitą kraut. Supratau. Nereik, tai nereik. O kaip tau atrodo? Gerai. Kaip žmona pasakys. Ida, čia kokių 2 skersinių tokių reiks. Tai vienas skersinis čia, va, jau ir. Ne, biškė arčiau. O, kažkas panašaus. Dabar atsitrauk. Oi tu, oi tu, oi tu, oi tu. Nu, kažkas panašiai. Gerai atrodo, ne? Aha. I like it. Man patinka tai. Žinok, užsivedžiau net daryti. Na, šaunuos. Ir sako, tai patinkai čia pakatenį. Nešu. Ai, pakasai jam ten. Kuo širkščiau, tuo smagiau jam. Tikrai. Tuo labiau snukikiu. Supratau. Tai patinka tavo irgi.
Nu, man irgi pat. Na ką, pobiški baldų komplektas pildosi, didėja. Dabar yra misija neįmanoma šitą nusipiešti. Apvaliai ir išpjauti. Robertai. Ką? Paskutinį šūdą tu čia padarei. Nulinka. Viskas nulinka. Ne, iš tikrųjų, tai žiauriai gerai atrodo. Nu, faina. Ain ir šitą papažiūrės, kaip mane padarė tėtis. Elisa, patink? Kaip čia? Patink tau? Ką, gražu? A, patinka? Taip. Va, čia didžiausia. Čia galėsi lėlę savo pasidėti dabar. Taip. Ten galėsi tu mėguot. Čia lėlę galės mėguot. Lėlę mėguot. Nu. A, gražu? Matai? Mes medienos buvom pasiskaičiavę abiems galams šitiems. Bet liks tik tais trys lentos. O suėjo labai daug šitiems va statiems dalykams. Blogi mes apskaičiuotojai pasirodo. Bet kai rezultatas taip džiugina, kaip gaunasi, nu, patinka man taip, tai niekiek negaila, kad čia daugiau tos medienos suėjo. Merry Christmas and Happy New Year! Everywhere you go! Žiūrėsim šiemet vienas namuose. Tu jau žiūrėjai šešis kartų šiemet? Ne. Tu gerai septynį. Po vieną kartą šiemet. Tris dalis. Nebanori žiūrėt? Ne. Melisa, kažkokį čia žaidimą radai? Vėlė pirmą kartą pamatė tokį bajerį. Nu, kad ant to daiktą. Jo, turėjai tą didelį kažkur. Geltoną berot. Geltoną didelį? Nu, tokį didelį turėjai. Geltoną. O ne, geltonas ten buvo. Geltoną jokio neturėjau. Bet kad didelis buvo, tai tikrai. Tai tas toks užlenkė. Jo. Nu, tai raudonas. A, jis raudonas buvo? Tai, ir yra. Ai, vis dar yra. Mama, jie. Gerai. Melisa, ausis. Kampiuks nupjaus. Ir kažkas nesueina. Šitas nesueina, reikia išpjauti. Ta reikia išlupti. Na, išpjauti. Nu, jie aferas dabar. Aukštilinį, kad drugelį padarysi. Viskas tvarkoja. Būna ir tokių, žinok. Ne, Melisa, taip netek. Aukštinukojams skraida drugelį. Afers. Čia tie būna lakūnai. Pasiu. Na? Drugelis, taip. Panelės, galiu įsijungti jūsų pokalbį? Na. Paklaust, kaip tos lentynos? Ar verta daugiau daryti jų? Verta dabar čia daryti. Ten, nu čia moliu danutė. Moliu? Moliu. Tai kamina. Na ir man tikrai patinka. Reikia dabar viską susukti, nes dabar yra tiesiog tik sudėliota. Persimeti į kitą pusę. Kiek turiu, tiek padarysiu. Jei! Lentyna. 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 Nu va ir paskutinė. Na ką, visiškai visus likučius sunaudojau, kiek turėjom, tiek ir išėjo. Tai šita daugiau nieko neturės ir nedarysim su ja. Na, o šita bus kaip ona, iki pat viršaus. Aš girdžiu tūsas vyks čia. Children playing, having fun. Man tapkį nedavė, nes pačiai puikiai turbūt tinka. Tai ten su laukiniais batais. A patogus? Patogios mamas tapkės. Tai kai džiugin iš kartos užbaigtumas. Užbaigtumo prieskonis. Mėlysiu, kai tu truputį per drąsį, tai ten nesusukta nieks. A patoga? Nu jau gerai. Tai dar ir leliai taisiai. Čia lova jau? Lova? Tikrai? Lovai. Mami. Nu? Kas čia dabar? Kažkaip per trumpa. Lieka, panaudosiu aukščiau. Ką manai?
Ką žinau, gal visoje gerai toks biški, biški to, biški to, įmantraus. Ar nori visą molį tepti? Jaučiu, kad visą molį tepti, nes toks jausmas, kad eini ir nekviečiu viršų užlipti. O kai būtų visas vientisas molis, tai... Kviestui viršų. Nu, tipo, toks jausmas. Nu, gerai, tep visą molį. Nu, tavo pažiūrėk, kaip atrodo talentą, toks jausmas, kai stabdys būtų. A. A, tau ne. Nu, gal kaip pasakėjai. Nu, man tai baisiausia, kad nusispardys molis. Lepo, bet pažiūrėk, gipsą per visą tiek laiką nenuspardė. Svečių nes... neturėjau. Svečiai neožiai bus. Nu, gerai. Kodėl išneši? Pamatys. Skylę platinį? Gražinu ir platinu. Tai, kadangi nesulaukė iš vis heito jisai, tas mano šiks skylė, nu, tai reikia gražinti dabar ją. O. Nes aš tyčiai išpjoviau, kuo bjauriau, kuo baisiau ir... O kam ją platinė, jeigu viskas ten tilpa? Kad gražiau atrodytų. O kas ten matysis? Po kriauklę. Ką ir tu neprisidedi prie to, kad padarysi... Ne, nu kam platinti, jeigu buvo gerai ir niekas nesimatė? Gerai, nebegražiai. Ne, nu aš klausiu tik. Ką aš žinau, nu tiesiog, kad niekas neprisiknisa, kad ten tokia baisi tas kilėtai. O kam ją gražyti, jeigu jos net nesimatys? Sakai, elektros nenaudot. Geriau nušveistum, nudažytum. Mėm, nudažyčiau, nežinau. Tai reik alyvą naudoti. Nu, reik, reik nušveisti ir alyvą ištepti. Na, tai viskas tada, šiandien tiek. Nebepjausiu. Žmonai nereik. Saka, kitur tu geriau panaudok energiją. Dabar sugadinau tavo norą daryt kažką. Tai tu man paaiškiai, koks tikslas. Dėl grožio tik tai. Bet tai jeigu nesimatys, ai geriau grindų išplauką kažką, nu, bet tai šiaip realiai tu man duosi dvi dienas namelisas ir aš per tas dvi dienas, tvarkysiu čia. Tu nedaryk, mes prisižadėjom žmogui ką, kartu tai? Sugert. Per gimtadienį tavo. Tai ką susirgau? O tavo gimtadienis kada buvo? Senai. Supratau. Tai negersim šiandien. Arba galim rytoj nusivežti šventę. Ir nepjausim šiandien. Nu. Du supratau. Labai gražus postukas gavus Instagrame, Viliai. Su šita lentyna. Nu, bet labai gerai atrodo. O dar kai prikrausim pilną knygų, čia knygų, ten knygų, tada lūš perdanga ir stogas. Galvoju, biški bus knygų, biški žaidimų. Knygos čia bus. Nu, tai kažkur bus. Nu, persai. Eini žiūrėt, ne? Eik pažiūrėk. Eik pažiūrėk, kaip dirba, eik pažiūrėk, eik. Koks žal šlips. Atrodo taip sunkiai kiši į molio, jis toks purutis iš po to šalčio. Neatsidžiaugi juo, nu negaliu. Tai šaltis buvo specialiai, kad molis pagerėtų. Ir kas yra gerai, kad aš patikrinau tą molį. O būtumėm su kirviu kapoje. Suzvai, jeigu su kirviu kapoje, eina savo kokią kantinę. Tai vat ir atšilo, kad nusiteptume molį. Aha, gerietė. Viską nutriesim čia to molio. Mums tas patinka ar nepatinka, bet vis tiek nuvarysim viską molio. Bet patinka, ne? Aha. Elisa? Nemolio. Man nusispjaut, kad tu nenori. Jung šviesą. Ne. Jungi. Jung šviesą. Ne. Man patinka, kad jūs turite savo nuomonę, šaunuolė. O jūs matėt, kaip mūsų eglė stovi? Tai ant šito įžeminimo kabeliuko jis laikosi. Nu, kokiu ant snarglių, va, ant vieną vinuką ir varščiuką ir įžeminimo kabeliuką ir bam. Ir šiemet bus jinai natūrali, nusprendėm, nepuošta. Bet tikiu, kad kalėdų senelis susuks. Ir padaunos daug, daug įrankių man statybom. Kažkas žioplas nesugebėjo pasirinkti žaisliukus. Kokiu žaisliuku? Mamas. Ai, nu bet aš tikiuos, kad kalėdų senelė vis tiek sulauksiu. Sulauksiu, bet aš tai nesulauksiu. Busimiem namam padaunotų visus įrankius, kurių man reiks. Aha. Susiduoja. Tai Vileksa apklijavo jos tikę. Nors aš buvau pats jos tikę irgi apsiklijavęs visur. Bet žiūrė, jinai visai gražiai čia atrodo, gal nereiktų net nenuplėšti jos. Ką, tipo negražiai atrodo? Ne, viską dabar nutriesim rudai ir... Nu, tu atrodys tobulai. Na, vyrelė, gerai varai. Čia mano žvilgsnė įsigasti. Ką? Čia
čia mano žvilgsnį įsigasti. Tai tu paimčiu, dvyks tik tai. Na, tau pasakysi. Kaip atrodo, šitą nemačiau. Einam pažiūrėti, kaip. Tikrai geriau nei dailylė, tam atrodo to, ne? Aha. Tas toks vientisums. Aha. I like it. Tai eglutę reiksiu užnešti anksčiau nei karaliai. Ha, ir išduosiu vieną paslaptį, apie kurią Vilė dar nežina. Ko? Tai kad mes paliksim tas žalias duris, nes mes pripratom prie jų. Aš čia kalbu už abu, tai... Sakai? Man visai simpatiškai, žinok, kai smolį nusitėpia, tai... Kad nebesisatskit? Su, plyšą. Nesakyk, kad prie molį jos netinka. Nu, visai šiaip gerai atrodo. Labai gerai. Čia mūsų... Molinuko akcentas bus. Mhm. Foto senelė. Ai, nu gerai. Nu gerai, gerai. Ko, vaikai, užpuolėt mane, ką? O ką darysiu su ta biškį nušveista vieta per daug? Tai ta ten nedažyta pusė. Aha, bet vis tiek biškį ten... Tai pašiurkta, nu pašveisime viską. Pazuoji, aik tu savo kaip painiai. Melis ir basom kojom čia nevaikščiai, būtų paskiau prisi... Stata, ale vaikų teisės, kai profilis yra sukurtas. Nudegs kojas, nes grindis per šiltas yra. Jau atvės. Purvinas, įsipurvis. Ir labai šiltas grindis, dėl to negalima. Nes pėdom nesveika šiluma. Pirsai nebijai, kad užpakalis užsidegs. Į pečių tu atsirėmės, ką? Patinkėm šilumą. Visiems patinkščiau. Jo. Ir yra kam patinkti spintelės ir lentynos. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir... Iki. Ate. Ate. O šiandien jau nori pasakyti ate? Ate.